Pamokos tema – veiksmažodžių modeliai – verb patterns. Šiandien susipažinsime su veiksmažodžių modeliais. Šios pamokos tikslas – išmokti naudoti bendraties ar veiksmažodžio su ingalūnėmis veiksmažodžių formas po tam tikrų veiksmažodžių. The objective of the lesson – you will be able to use infinitive or verb plus ing forms in the sentences after certain verb.